Tai gal pradėsime. Labas vakaras visiems, malonu Jūs matyti. Taigi, Gražina Michnevičiūtė prieš pakildama iš Niujorko, skristi atgal į Vilnių, dar spėjo sustoti čia pas mus Kennebanke. Su ja pasikalbėsim apie jos 2 kadencijas kaip Lietuvos kultūros atašė JAV. Apie ją galite pasiskaityti programos knygutėje. Daugiau žinių apie ją sužinosite šio pokalbio metu, kurį pravesiu aš, Birutė Šleižienė, ir Jūs jau mane pažįstate ir galite ir pasiskaityti daugiau. Taigi, pradėsime. Sveika. Labas vakaras visiems ir labai esu dėkinga, kad pakvietėt mane į ateitininkų stovyklą. Tikrai visą laiką norėjau atvažiuoti. Praėjusiais metais buvau Neringoje kultūros dienose ir labai apsidžiaugiau, kai Birutė metų pradžioje pakvietė ateitininkų stovyklą. Tai labai esu dėkinga, nes šito krašto niekada nebuvau lankiusi ir man didelė garbė būti čia su Jumis. Kai kurios pažįstu žmonės, bet su kai kuriais susipažinau ir tikiuosi dar per kelias dienas, kol būsiu čia, irgi susipažinsiu. Tai dar kartą ačiū Jums labai ir ačiū, kad atėjote šitą mūsų pokalbį. Taip, pradėsiu klausdama Jūsų, Gražina, kas tai yra kultūros atašė ir kokios pareigos? Ar esate diplomatė? Žodžiu, ar Jūs galite bet kur mašiną statyti, kad ir toj zonai nerizikuodama pavaldos? Ar kaip Jūs apibūdintumėt savo vietą Lietuvos valdžios struktūroje? Labai toks įdomus klausimas, ačiū labai. Tai taip, esu diplomatė, nes gaunu diplomatinį pasą ir atstovauju Lietuvą. Tai esu žmogus, kuris turi turėti nepriekaištingą reputaciją ir taip pat laikytis visų teisės aktų tiek toje šalyje. Gal mikrofonas. Ar gerai dabar girdit? Tai turiu laikytis visų teisės aktų ir taip pat visko, kas šioje šalyje galioja, ir neturiu automobilio, todėl neteko statyti neleistinose vietose. Bet ir jei turėčiau, tai irgi to nedaryčiau, nes tai vis tiek tu atstovauji šalį. Taip kaip tu elgiesi, tai taip elgiasi šalis. Tai kultūros atašė yra toks gana sudėtinga apibrėžti tą darbą, nes iš esmės kiekvienos kultūros atašė savo šalyje susikuria tarsi savo kažkokį darbo ritmą. Bet vienas yra jungiantis, aišku, dalykas, kad mes turime kuo plačiau paskleisti šalyje Lietuvos kultūrą. Tai mes esame savotiški savo šalies kultūros ambasadoriai. Aš kartais palyginu šitą profesiją su kultūrinės diplomatijos pradžios, sakykime, žmonėmis pirkliais, kurie važiuodavo į dvarus, kitas šalis, veždavo su savim menininkus, muzikantus, maistą ir taip toliau, ir bandydavo pristatyti šalį, kad jie susidomėtų. Tai galėčiau pasakyti, kad toks panašus yra ir mano darbas. Aš turiu sudominti šalį, kad šalies JAV institucijos, JAV meno institucijos kviestųsi mūsų menininkus, kad mes būtume kuo labiau plačiau matomi šitai šalyje ir mus pažintų. Tai taip pat mano darbo dalis yra ir bendravimas su lietuvių bendruomenė. Ir man teko daug labai pažinti žmonių ir atvažiuoti nemažai miestų, nes aš atstovauju Lietuvą visose Jungtinėse Amerikos valstijose, kas yra toks gana neaprėpiamas darbas kažkuria prasme, bet labai daug sutikau žmonių, su kai kuriais susipažinau net dar neišvykusi iš Lietuvos, ir jie man padėjo
idėjos, savo kontaktai, savo žiniomis apie šalį man susivokti šitoje šalyje ir kaip viskas čia veikia. Tai trumpai. Tai jūsų darbas yra supažindinti amerikiečių visuomenę su Lietuvos kultūra. Kodėl tai yra svarbu? Aš manau, yra svarbu, nes tai bet kam praplečia akiratį pažinti kitą šalį, kitą kultūrą. Tai taip, kai mes norim pažinti kitas kultūras, mums irgi svarbu, nes kultūra yra vienas iš pagrindinių šalies pažinimo kitai šaliai yra aspektų. Ir tai yra, skaitykime, kad tai yra dalis politikos, nes kultūra irgi yra politika. Kultūrinė diplomatija yra politika. Ir jinai neatsiejama yra nuo šalies įvaizdžio. Tai, o menininkai vis dėlto perteikia ir kūrėjai perteikia labai daug žinios apie šalį. Ir tai yra emocinis daugiau ryšys. Visų pirma, kultūra yra ir maistas, tai vadinasi, per maistą mes irgi pažįstame kultūrą ir apie Italiją, gal žmogus Italijoje nebuvo, bet jisai savo šalyje italų restoraną eina ir jisai susidaro įspūdį. Gauna per muziką, per dainas, šokį, per vizualų meną. Labai yra daug atnešama žinios apie pačią šalį. Tai mes kultūros atašė, mes taip pat esame dalis visos politikos, kultūrinės ir politinės šalies dalis esame. Mes esame atskiriami. Mes neveikiame kaip žmogus pats savo. Taigi, tai kiek aš suprantu, kultūra yra kaip ir soft power. Taip, tai mes turim daugybę pavyzdžių, kai totalitarinės valstybės, autokratinės valstybės naudoja kultūrą kaip tikrą žinią apie savo šalį ir kaip skleidžia savo kažkokias vertybės. Tai yra svarbu. Tai yra iš tiesų minkštoji galia. Ir jos nereikia nuvertinti. Ir manau, kad tai ypač svarbu šiais laikais, kai nori reprezentuoti savo kraštą, savo valstybę teigiamiausiai šviesoje. Ir kad ir tai galima atsiekti per kultūrą. Taip, tai pavyzdžiui, norėdami kuo plačiau parodyti, kaip Lietuva remia Ukrainos siekį už savo laisvę, mes labai daug įtraukia menininkų ukrainiečių į savo projektus. Darome kartu su jais arba remiame kultūrinius projektus, darydami kartu su jais kažką. Ir tai, pavyzdžiui, darome Amerikoje. Tai tampa matoma, kad mes nereikia žodžių. Tai vyksta tam tikrų šalių menininkų projektas, kuris irgi turi kažkokią žinutę, ir ją svarbu ištransliuoti. Tai sakykime, ką daro tarkim, Metropolitano operos teatro direktorius, kurdamas ukrainiečio operą, kitame operos teatre, arba jo žmona kartu sukūrusi Ukrainos nepriklausomybės orkestrą, kuris keliauja po visą pasaulį. Ir šiemet pirmą kartą mums pavyko padaryti kitų gastrolių vieta bus ir Vilnius, rugpjūčio 20. Orkestras gros ir Vilniuje. Tai yra didžiulė parama, nes orkestrai groja daug pabėgėlių ukrainiečių muzikantų, taip pat prisijungia ir kartais ir lietuviai muzikantai. Tai yra toks bendri projektai, kurie yra labai svarbus tam, kad mes išsaugotumėm demokratiją, išsaugotumėm nepriklausomybę pačioje Europoje. Tai labai svarbu. Ir netgi maža žinutė duoda labai daug informacijos. Tai jei esate diplomatė, ar jūs atsakote užsienio reikalų ministerijai, ar jūs priklausote toj struktūrai? Aš turiu tikriausiai daugiausia vadovų, kaip vienas žmogus. Jeigu taip įsivaizduoti, tai yra kultūros ministerija, ministras, kultūros instituto direktorė, yra užsienio reikalų ministerija, užsienio reikalų ministras ir tada yra 4 atstovybės Jungtinėse Amerikos valstybėse.
tiek iš esmės vadovų, bet pagrindinis mano šalyje vadovas yra generalinis konsulas New Yorko konsulate. Bet iš esmės aš turiu tiek štai vadovų. Taip. Tai jūs esate kultūros atašė Jungtinės Amerikos valstijose, bet yra daugiau jūsų per visą pasaulį. Kiek maždaug yra ir nereikia išvardinti visų, bet duokite pavyzdžių. Dabar mūsų yra 10 likę, mūsų praminė pajuokaudami kultūros 10-tukas. Tai, aišku, daugiausia yra Europos valstybėse, yra Prancūzija, Didžioji Britanija, Vokietija, Ukraina ir Sakartvelas, Japonija, yra Amerikos valstijose. Panaikinta yra atstovybė Rusijoje ir Kaliningrade, ir taip pat nebeliko Kinija, Pietų Korėja kartu. Daugiausia, aišku, Europos valstybės. Italija. Izraelis. Tai, kai jūs atėjote į šias pareigas, mes daugiau pradėjome girdėti apie kultūros atašė ir jos veiklą. Iki 2018 metų buvo kultūros atašė, bet kuo skiriasi to atašė veikla nuo jūsų, sakykime, nes aš manau, kad buvo pasikeitė, ar ne? Ne, visų pirma pasikeitė tuo, kad kultūros atašė iš Vašingtono, iš sostinės perkelė į Niujorką. Ir tai buvo kultūros ministerijos noras toks vis dėlto perkelti ten, kur yra pagrindinis, kaip sakoma, kultūros lopšys, nes Vašingtonas yra sostinė, bet yra daugiau yra vis dėlto politinė sostinė. Ir institucijos, kurios kultūros reprezentuoja ten kultūrą, jos daugiau yra reprezentuojančios Amerikos kultūrą, meną. Ir ten iš tiesų veikla gana sudėtinga įsitinklinti tą tinklą, kuris yra labai amerikietiškas. Nėra menininkų rezidencijų, kas, sakykime, Niujorkas yra vis dėlto labai gyvybingas savo visą meno sceną, visom kryptimis, kokiamis tik tai galite įsivaizduoti. Ir, kaip sako, jeigu tau pasiseka Niujorke, vadinasi, tau pasiseks visur. Tai todėl aš manau, menininkam yra svarbu patekti į Niujorke esančias pirmiausia institucijas, arba kad mūsų atlikėjai pasirodytų tam tikrose kultūros institucijose, kurios yra Niujorke. Bet yra be galo daug labai svarbių ir didelių muziejų ir už Niujorko ribų. Aš manau, kad mano kolega Evaldas tikrai irgi nemažai padarė, kuris buvo prieš mane ir jis buvo Vašingtone, tiesiog galbūt mažiau jį matyti, kad jisai sostinėje buvo Niujorke, pati lietuvių bendruomenė yra labai besidominti kultūra ir jinai labai stipri. Aš manau, kad kiekvienas kultūros atašė kažkokį palieka skirtingą pėdsaką ir skirtingus dalykus padaro. Aš manau, kad kiekvienas turi savo kažkokį kelią. Taip. Tai kai jūs atsirado Niujorke 18 metais, jūs skynėte tą veiklos taką, nes prieš tai dėmesys nebuvo tiek į Niujorko kultūrinės institucijas. Aš žinau, man minėjot, mes gerus pažįstamos, tai aš tarp jūs ir tu svyruoju. Bet kai rašai atsisveikinimo laišką prieš kelias savaitės, paminėjai, kad išsiuntei buvo virš 600 tų kontaktų. Tai aiškiai per 8 metus jūs veikėte ir
susitikot su daugeliu žmonių, bet kai tik atvykote, kiek jūs tų kontaktų turėjot ir kas jums padėjo ir maždaug kas tą pirmą savaitę, koks buvo didžiausias iššūkis ir kaip jūs pradėjote savo tą darbą. Pirmiausia, tai iššūkis yra atvykus į New Yorką ir rasti kur gyventi. Čia yra didžiausias iššūkis. Ir galiu pasakyti, kad niekas neparūpina. Tu turėtume gyventi, tik pats ieškoti ir staiga suvoki, kad nesupranti, kaip čia viskas veikia, kad tau reikia kredito kortelės, kad tau reikia credit score, taip toliau, ir kas tai, nes tai Europoje viskas visai kitaip yra. Tai vienas tas yra iššūkis. Iš tiesų, dar išvažiuojant iš Lietuvos, man teko kaip ir neakivaizdžiai susipažinti su kazlais, Juozu ir Rasa, kuriuos aš kreipiausi, kreipiausi dėl savo dukters, mokyklos, jo pagalbos ir tada mane vieni per kitus suvedė žmonės su New Yorko lietuviais. Bet pirmiausias mano kontaktas buvo tai Jonas Mekas, kuris laukia manęs atvykstant. Aš buvau gyvenime mačius 2 kartus Vilniaus knygų mugėje. Nebuvau niekada su juo kalbėjusi, bet mano kolegos, jisai buvo tai Paryžiuje, tai Londone, jis klausė, kada jinai atvažiuos. Tai turėjau jo e-mailą, kadangi atsidariau savo paštą ir neturėjau nei vieno kontakto. Niekas tą paštą nebuvau parašęs, aš niekam nebuvau parašęs, aš pirmiausia parašiau Jonui Mekui, kad labą dieną, aš jau čia. Jis man iš karto atrašė ir sakė, labą dieną, labai gerai, ateikit rytoj vakarienės, čia ir čia. Tai tokia buvo mano pradžia. Bet iš pirmų kontaktų tai buvo dar vienas žmogus, kuris net ir čia, Arūnas Čiuberkis, ko jis čia yra. Arūnas buvo iš tų irgi kontaktų, jisai buvo mano teatrinis kontaktas. Daug pasakojo, kaip vyksta teatrinis gyvenimas, taip pat ir aišku, kad jie buvo mano tokia trijulė pirma, sakyčiau, ir Jonas Mekas. To atsirado kiti menininkai, bet jie yra ta pati pradžia. Tai be abejo per Joną Meką pradėjau sudaryti, rasti daugiau kontaktų filmų ir gal kitose srityse. Tai kokie buvo jūsų pirmieji projektai? Jonas iš tiesų tapo, jis taip ir liko neatsiejamas, nepaisant to nuo mano visų 8 garantiškai metų, nors ir 2019 tekome jo. Tai aš praleidau su juo metus nepilnus, bet mes labai artimai susidraugavome ir jis iš tiesų labai daug atvėrė durų, pasakojo, vedžiojosi mane, kviesdavo į visokius renginius, tiesiog parašydavo laišką, jo andalis, kam ir adresas. Ok. Ta prasme, jisai buvo labai dosnus, jisai norėjo ir jisai dalinosi savo patirtimi, savo kontaktais. O pirmas darbas buvo, nes jau buvo pradėti darbai dėl Baltijos šalių kino festivalio Niujorke ir čia pagrindinis buvo tas darbas, kuriuo aš ir ėmiausi. Ir tada dar su keletu menininkais. Vilija Škornalytė, kurio dabar neblogai žinoma yra Amerikoje. Ir jeigu dar kas nors būsite Niujorke, tai kviečiu nueiti Moma Piesuan, nes jos didelė video instaliacija yra vadinasi Burial, kapinynas, jinai yra grupinėje parodoje. Iš tiesų menininkė, kuri labai stipriai pasiskyrė kelią per šitos 8 metus Amerikoje. Ir šiemet ir kitą metą jūs 2 didelės personalinės parodos yra
Jungtinėje karalystėje. Iš tiesų tokia kylanti. Tai jūs kalbate apie parodą, apie filmų festivalį mes žinome ir jis jau yra tapęs jau nuolatinis reiškinys, kasmet vyksta ir be abejo vyks. Jūs taip pat darėt kontaktus su muziejais, galerijom. Kai jūs ką tik atvykote, kokia reakcija buvo į tai, kad jūs Lietuvą reprezentuojat? Koks buvo jų įvaizdis apie Lietuvą? Pradžioje iš tiesų buvo viską, sakyčiau. Tai kaip aš esu pasakojusi Birutė, kad mano 2018 metų buvo toks noras ir tikslas kažkaip tai atvesti Čiurlionį. Ruošiantis jo jubiliejui, kuris yra šiemet, atvesti kažkokiu būdu Čiurlionį į Ameriką. Bet dėja, čia yra iš tų projektų, kuris nepavyko. Tai turėjau gerą kontaktą su Morgan Library Museum New York'e, kuris galvojau, kad puikiai galėtų tikti. Ir buvom ten ir su ministru, tikrai dėjom labai daug pastangų, kad galvom net ir vieno paveikslo pristatymas galėtų būti labai geras dalykas. Bet dėja nepavyko ir paprasčiausias tada pasakymas vyriausio kuratoriaus tuometinio, jis pasakė, we need big names. Ir jam Čiurlionis yra absoliučiai nežinomas. Čiurlionį bandome vesti čia ir supažindinti, keletą renginių šiemet pavyko padaryti, bus dar koncertų, bet iš tiesų jisai yra nelabai žinomas ir mano darbo, kaip tokia užduotis yra tai sugebėti galbūt atsivežti Amerikos kuratorius ar muziejų direktorius į Lietuvą ir juos supažindinti su Lietuvos kultūros scena ir parodyti, kas tai yra. Bet tai yra be galo sunku padaryti, nes čia institucijos visai kitaip. Jiems reikia susirinkti visus pinigus savo parodoms. Jiems reikia tai kažkaip tai pristatyti Amerikos visuomenė ir tai yra sudėtinga. Tačiau tai yra nežinomas visiškai aktorius arba menininkas. Tai kartais, kai jie atvažiuoja, iš tiesų iš tų vizitų gimsta labai geri dalykai ir kuratoriai susidomi ir pradeda galvoti, kurie galėtų traukti menininkus. Ir po truputį tos partnerystės mezgas tai yra gana ilgas procesas, tai pamatyti šito darbo rezultatą kartais užtrunka 4 metus. Tai užtat kontaktai labai svarbus. Per jūsų kadenciją čia Amerikoje atsirado keli tokie ambasadoriai, kurie Lietuvos vardą iškėlė ir labai teigiamai kultūros srityje. Turiu galvoj operą, instaliaciją Sun and Sea, kur tikrai jos garsas paplito per visą Ameriką. Aš apie tai sužinojau iš New York Times, iš žurnalų panašiai. Bet iš to buvo didelė nauda Lietuvai, ar ne? Apart nuo to, kad jau labai buvo laimėjęs labai prestižinį prizą Venecijoje. Bet atvykęs, atvežęs tą operą į Ameriką jau darėsi labai gera reklama. Ar jūs tą pastebėjot savo darbe? Taip, be abejo. Tai Rūnas gali pasakyti, kiek mes dėjom iš pradžių pastangų, kad kažkaip tai su Brooklyn Music Academy pradėti kažkokį bent jau pokalbį. Ir likimo ironija, jie po 2 metų jie paskambino man ir pasakė, kad jie nori bendradarbiauti, nes jie nori atsivežti Venecijos auksinio liūto laimėtoją operą Sun and Sea. Tai toks kartais apsisuka labai keistas ratas. Ir iš tiesų yra labai smagu, kad kai Lietuva laimėjo tokį prestižinį apdovanojimą meno srityje, tai
Tai daug kur aš atvykdavau vėliau, jau ypač po San Encitūro Amerikoje, tai atėjusi kokią nors meno instituciją, kuratoriai sakydavo, tai jūs sako, esate iš San Encis šalies. Aš galvoju, jo, San yra, Sasi yra, bet San ne visada. Tai paskaičiuoja, kad per pusę metų 2 dienas saulės, tai nežinau, bet mes sukuriam tą tokį įspūdį, kad mes esame jūros ir saulės šalis, tai duoda labai šilta kaip ir požiūrį į mus. Tai taip, dideli laimėjimai, pavyzdžiui, operoje, jeigu pasakai, kad jeigu yra sritis opera ir pasakai, kad esi iš Lietuvos, visi žino. Asmik Grigorian, Urmaną, Montvydą, tada Vaškelytę, ten daugybė dabar Stundytė yra visa kaip didelė puokštė operos solistų. Taip pat, aišku, žino mūsų dirigentės dvi net, Mirga Gražinytė Tyla ir Giedrė Šlekytė, kuri dabar irgi jau atsiranda Amerikoje, tai Los Andžele jau diriguoja ir aš tikiuosi, kad jau dar po poros metų kažkur tai diriguosi New York'e. Tai mes tikrai turim nepaprastai stiprius klasikinės muzikos atstovus ir jie yra mūsų reklama. Aš čia nieko nepristebiu, nes tai yra daug didesni vardai, laimėjo daug apdovanojimų, tai jie atneša labai didelę reklamą. Tai jūs iki 22 metų per pirmą kadenciją, ar galite pasidalinti kokią statistiką, svarbesnių, būdingesnių jūsų renginių ar parodų ar panašiai? Iš viso, kadangi pildydavau projektų raštus, tai tie, kurie vien yra su Kultūros instituto parama, tai yra 126 projektai. 7,5 metų. Tai yra dar, nežinau, dar koks 100 tokių, kurie nebuvo finansuojami iš instituto lėšų. Sakyčiau, kad 100 koks. Tai man labai, aišku, širdžiai labai mėly yra kai kurie projektai, kur aš sujungiau kažkokius tai menininkus, kūrėjus, kad jie kartu kažką sukurtų. Tai, pavyzdžiui, Andrius Žlabys, pianistas, Grammy nominuotas, gyvenantis prie New Haveno, ir labai žinoma kompozitorė New York'e gyvenanti Žibuoklė Martinaitytė. Jie kartu Lietuvos ir JAV diplomatinių santykių šimtmečiui rengia koncertą ir Žibuoklė sukūrė specialų kūrinį tam renginiui, būtent Žlavui. Vienas ir kitas labai norėjo bendradarbiauti. Ir aš kažkaip tai net tiksliai nežinodama, aš paklausiau Andriaus, ar jis nenorėtų, kad Žibuoklė sukurtų jam kūrinį. Dar nebuvau kalbėjusi Žibuoklė, sako, čia mano svajonė. Dadau pa Žibuoklę, sakau, kaip tu galvoji, tu norėtum kurti Žlavį? Jis sako, aš taip noriu, bet neišdrįstu paklausti. Nei vienas nenorėjo išgirsti atsakymą, ne. Ta prasme, nelabai noriu čia kurti man, pavyzdžiui, kokį kūrinį. Ir jų tas bendradarbiavimas buvo nuostabus ir Žibuoklė sukūrė kūrinį Polyphonies of Being, 14 minučių tokią fortepijoninį kūrinį, kurį pirmiausia jo premjera buvo Vašingtone, Philips Collection, ir po to kitas koncertas buvo Morgan Library Museum salėje. Tai man labai yra prie širdies šitas, aišku, projektas. Daug yra be abejo vykusios 2 Jono Meko parodos, viena Niujorke, kita Vilniuje. Didžiulės personalinės parodos, nors jau Jono nebebuvo, bet jisai ir prieš iškeliaudamas aš jį mačiau savaitę po mirties, jis mane pasikvietė ir jis pasakė, duodu žalią šviesą šitam projektam, nes aš vis tiek negaliu prie jų prisidėti. Tai tos viena paroda buvo Jewish Museum, Niujorke, tai didelė labai institucija, ir Lietuvos nacionaliniai galerija Vilniuje, ir kartu jie išleido bendrą katalogą, bendrą tokį albumą.
Tai čia toks jau didelis tarptautinis bendradarbiavimas. Daug labai įdomių projektų po Vilniaus 700 metų jubiliejų ir per patį Jono Meko šimtmetį. Tai šiemet tikrai labai džiaugiuosi, kad pavyko parodyti visą didelę programą antologijos kino archyvuose, skirtą Adolfo Menko šimtmečiui, nes brolį Adolfą daug kas yra primiršę, nes yra kūrėjas, kuris seniau iškeliavo, bet jo įtaka yra labai didelė, nes aš labai buvo stiprus dar ir dėstytojas koledže. Jo, nenoriu čia labai daug pasakoti apie smulkesnius darbus, bet daug iš tiesų labai įdomių visokių projektų praėjo. Gal kai kurios ir turėjom bandyti. Taip. Tai kalbėjote apie jau geriau žinomus menininkus ir panašiai. Ar matote ir tokių kylančių žvaigždžių, kurias norėtumėt pristatyti amerikiečių visuomenį ir verti to? Tai jaunų menininkų, tai ir ta pati Emilija Škarnulytė, jinai yra jaunosios kartos menininkė ir aišku, aš manau, dabar jaunesnės kartos kūrėjus, kuriuos pristatysim šiemet Niujorke. Tai bus didelė bienalė performanso meno, performa. Vienas labai iš tokių svarbių meno bienalių. Ją prilygina Venecijos bienalė, tik čia yra skirta performanso menui. Ir ten bus netgi 7 Lietuvos menininkai, kurie pristatys įvairius projektus. Ir mes čia turim vadinamai tą paviljoną be sienų, nes visa mieste vyksta, įvairiose vietose vyks viskas nuo lapkričio 1 iki 23. Ir iš tiesų turime ten daug jaunų menininkų, kurie yra kylančios žvaigždės, jau Europoje labiau žinomi. Taip pat, aš manau, mes esame labai apdovanoti kompozitorių ir turime Kolumbijos universitete darantį PhD kompozitorių Kristupą Baunelį. Aš manau, kadangi čia bus dar 6 metus, tai aš manau, apie jį išgirsite ir išgirsite kūrinius naujus. Aš labai tikiuosi, kad po tokių dar žmonių atsiranda Niujorke ir kituose miestuose. Tai paminėjot kelias institucijas, su kuriomis užmezgėt ryšius. Man buvo įdomu išgirsti, kad minėjot Jewish Museum ir prie ko Jono Meko ta paroda, kodėl ji įvyko Jewish Museum. Tai pirmiausia, aišku, pasirinko kuratorė Jewish Museum, tai norėjo daryti Jono Meko parodą, bet tai visiems kyla klausimas, kodėl Žydų muziejuje, Jewish Museum, tai todėl, kad Jonas Mekas 70-mečio pradžioje dirbo tenais. Ir ta institucija buvo labai eksperimentinė, labai avangardinė tas muziejus. Ir Jonas Mekas ten darė avangardinio ir eksperimentinio kino programą, kuri labai garsiai nuskambėjusi visam Niujorke. Ir todėl jisai pakvietė, siūlė daryti jo parodą tenais. Ir tai buvo jo pirmoji personalinė paroda valstybėse, kas tokia vienintelė didelė buvo. Ar esate užmezgusi ryšius su litvakų bendruomene Niujorke? Tai Niujorkas yra nepaprastai litvakiškas miestas, tai tiesiog, manau, net nelabai įmanoma su jais nesusitikti. Visų pirma, labai daug bendradarbiauju su Žydų mokslinio tyrimų institutu YVO, kuri aišku, pradžia buvo Vilniuje ir dalis archyvo. Ir šiemet YVO švenčia 100 metų ir iš tiesų Vilnius buvo vadinamas Šiaurės Jeruzalė visada.
ir buvo mokslo ir kultūros centras, žydų kultūros ypatingai. Ir tai visų pirma su šitą instituciją labai daug iš tiesų bendradarbiaujame. Saulius Sužiedėlis, kuris daug labai bendrauja su šitą instituciją. Tai o Litvakų tai teko sutikti visur, galim pradėti nuo to, kad Metropolitano operos direktorius Peter Gell yra Litvakas, jo seneliai yra iš Lietuvos, jo dėdė yra Jaša Heifecas, tada šitos pačios performos Bienalės meno vadovė ir įkūrėja Rose Goldberg yra iš Pietų Afrikos, bet jos visi seneliai yra iš Lietuvos. Blumbergas, Blumentalis, Perelmano, dabar yra kur naujas centras pastatytas, jisai irgi yra iš Lietuvos. New York Times vyriausias redaktorius Josef Kahn, kuris yra iš Bostono, jo seneliai yra iš Lietuvos, jis yra Litvakas irgi. Čia jūsų bostonietis. Bandėme atsikviesti į Litvakų dienas į Vilnių, bet nepavyko. Ta prasme, sąrašas yra begalinis, netgi mano dukra, kai pateko į meno performing arts school, meno mokyklą, direktorius klausė manęs, iš kur jūs esate? Aš sakau, iš mažos tokios šalies, tai bet iš kur? Sakau, iš Lietuvos. Sako, mano visi seneliai iš Lietuvos. Bet, ta prasme, New York'e aš nežinau, kur bebesi, aš jau net pavargau ir nuo garsiausių menininkų iki tiesiog žmonių, kurios tu kartais gatvėje sutinki, jie tas paklausia, ko nors jie sako, o iš kur jūs, pasakai, iš kur sako, mano seneliai iš Lietuvos, negali būti, sakau, visą Lietuvą New York'e. Tai man toks iš tiesų įdomu yra. Mes tikrai turim labai daug mūsų Lietuvos litvakiškojo palikimo tikrai turim. New York'e ypatingai ir daug ir Bostone, nes yra Vilnašų, kuriai kūrė Vilniaus žydai. Tada Los Andžele labai daug yra. Ir iš tiesų meno ir kultūros srityje ryškios asmenybės. Tai skamba, kad kad tas bendravimas buvo naudingas ir teigiamas ir atidarė daug durų, galiu taip pasakyti. Aš sakyčiau, kad tai yra, viskas yra dar procese, nes mes norėtumėm kaip ir suformuoti tą naratyvą ir galbūt suteikti galimybę, ne tik kad suteikti, bet pasiūlyti tiem žmonėm atvykti į Lietuvą. Nes tai būtų svarbu žmonėm, tai nėra paprasta mūsų istorijos dalis. Bet tai, kad mes turėtumėm turėti tą ryšį, nes tai yra mūsų istorija, mūsų piliečiai. Ir jie iš tiesų yra labai daug, kurie labai geranoriškai žiūri ir jiem įdomu, nes jie nori žinoti savo šaknis, jie nori žinoti šalį, kurioje gyvena jų seneliai, proseneliai iš metų. Tai žurnalistas ir redaktorius Kęstutis Pikūnas prieš 2 metus pradėjo kurti tokią dokumentinę tokią seriją, kurią sudaro interviu, tarsi maži dokumentiniai filmai ir fotografijų paroda, kuri vadinasi Litvakai, ir jisai kalbina 100 litvakų garsių per visą pasaulį. Tai aš jam padėjau daugiausia, aišku, su programos šitą dalimi Amerikoje. Ir New York'e jis gyvena irgi vienas iš Nobelio premijos laureato. Jis irgi yra litvakas ir man teko matyti jo tą interviu. Tai iš tiesų labai įdomu. Aš manau, jeigu pavyks jam čia rasti partnerių, kur pristatyti šitą projektą po metų, tai bus labai įdomu daugam irgi sužinoti daugiau apie savo šalį. Taigi, jūs tarnavote 2 kadencijas, tai turbūt nelabai dažnas dalykas. Tai reikia suprasti, kad gavot
aukštą įvertinimą už atsiekimus per pirmąją kadenciją ir dar tarnavote beveik pilną antrą kadenciją. Šiaip tai aš ne pirma esu, kuri jau antrą kadenciją dirba šitą darbą ir mano dar keletas kolegių. Prancūzijoje kolegija turėjo 2 kadencijas, tai kartu su manim dabar baigė Italijoje ir Jungtinėje karalystėje. Mūsų buvo ta grupė atašė labai stiprių, štai, nežinau, iš tiesų labai daug. Pasikeitė sistema pati, kaip kultūros atašė atrenkami. Aš manau, atėjęs tokių žmonių. Kultūros atašė reikia šiek tiek daugiau laiko, nes kol tu pradedi dirbti su projektu, jo įgyvendinimas maždaug yra po 3-4 metų. Tiek reikia įdirbti. Aš manau, reikėtų jau dabar kreiptis. Turiu klausimą. Beveik. Norėčiau tik dar paklausti kokie jūsų ateities planai, grįžus į Lietuvą. Pirmą kartą savo gyvenime esu bedarbė. Nuo penktadienio. Čia kažkas sakė, I'm retired from Thursday, tai aš sakau, kad aš nuo penktadienio esu bedarbė. Ir tai mano karjera yra pirmą kartą, nes aš, jeigu perskaitėte, tai aš esu iš tiesų žurnalistė ir redaktorė, aš visą gyvenimą dirbu žurnalistinį redaktoriaus darbą. Paskutinis mano darbas 11 metų žurnalo Moteris vyriausioji redaktorė. Žurnalas, kuris šiandien 100 metų ir šiaip viena iš garsiausių šio žurnalo redaktorė Magdalena Galdikienė yra palaidota. Galdiko žmona tapytoja, tai palaidota irgi su Niujorke. Man buvo toks savotiškas sugrįžimas, nes Magdalenos įtaka ir jos net politinė veikla ir švietėjiška veikla moterų atžvilgių įtikėti. Ten 21 metų žurnalą, kuris buvo labai toks plonytis ir labai juokingai būdavo, jie pradėjo žurnalą nuo pirmo puslapio, sakykim, pirmas puslapis ir numeracija ėjo per visus metų žurnalus, ta prasme. Antras numeris prasidėdavo ne nuo pirmo puslapio, o nuo 21, kai baigėsi pirmas numeris. Jie tokie kaip testinė leidinį leido. Labai buvo įdomu. Tai va, kol kas man reikia kažkaip matyti, šiek tiek nusėsti ir pagalvoti, ką aš norėčiau. Dar kol kas nesugalvojau. Turėjau keletą pasiūlymų, bet man reikia šiek tiek distancijos nuo viso šito ilgamečio maratono. Labai ačiū, Gražina, mes visi stebėsime tavo tolimesnę karjerą ir linkime tau sėkmės. Labai ačiū. Ačiū. Dabar imsim klausimus iš publikos. Gražina, jeigu turite. Prašom, Tomai. Girdite dabar? Taip. Dažniausiai supranta diplomatas, ar tai būtų ambasadoriai, konsulai ir panašiai. Jie atstovauja vienam viršininkui Lietuvos valdžiai. Pavyzdžiui, diplomatas, jeigu jo asmeninė nuomonė skiriasi nuo tos, kurią Lietuvos valdžia pareiškia viešai, jis turi sutęstantis kaip maždaug. Tomai, galėtum truputėlį savarankiškiau? Gal aš negirdžiu? Ar jūs supratote iš šio? Taip. Dabar mano klausimas būtų kultūros atašėjai.
turi du šefus. Jis turi atstovaujantį Lietuvos valdžią, bet taip pat Lietuvą, bet taip pat jūs atstovaujate pavienius menininkus, kurių nuomonės gali būti labai skirtingos negu valdžios. Ir kaip jūs tą konfliktą suderinate, jeigu ar išryškinote kaip? Man neteko tokio konfliktinės kažkokios situacijos turėti. Vis tiek egzistuoja kultūros politika, kultūrinė diplomatija arba šalies politika apskritai, bet ir kultūros politika egzistuoja. Vienas dalykas, aš kaip pavienių menininkų, aš nesu jų agentė ar atstovė. Tai pirmiausia yra šios šalies institucijos, kurios kviečiasi tam tikrus menininkus. Aš jiem padedu tada jų kelyje čia atsirasti, jeigu reikia kažkokios mano pagalbos, tai aš jam padedu, bet taip, kad aš atstovaučiau, nėra, aš atstovaučiau kažkokius tai pavienius menininkus. Tai yra tie pavieniai menininkai, bet jie, sakau, jie yra susijęs su kažkokiais projektais, kuriuos įgyvendina čia, Amerikoje. Tai, sakau, man neteko turėti tokių konfliktinių asmenybių, jų egzistuoja be abejo, ir menininkas yra laisvas šiuo atžvilgiu. Ir mūsų valstybė yra demokratinė, tai mes menininkų neribojame. Jie gali pasisakyti, jeigu tai kažkokia tai situacija yra, kurioje save išreiškia savo kažkokią tai nuomonę. Tai tiek. Aš nežinau, ar atsakiau tą klausimą. Ar dar būtų klausimų? Prašom. Jūsų didžiausia dalis veiklos buvo Niujorke. Ar jums teko kažkiek tai, pavyzdžiui, LA ar Čikagoje, ką nors didesnio tokio įvykdyti? Bostone tai su Vilna Šou, iš tiesų, projektų ir tik fantastiškas buvo Vladimiro Tarasovo džiazo muzikanto projektas. Tai kiek kvietėm žmonių žaidė bostoniečių, bet iš tiesų buvo fantastiškas jo pasirodymas solo. Vilna Šou skirtas Vilniaus 700, jisai tokį padarė muzikinį performansą, jisai yra pasaulyje garsiausias, aišku, atlikėjas tokios perkusijos meno. Tai Bostone dar egzistuoja Baltijos šalių kino festivalis, iš kurio aš labai mažai prisidedu, nes ten daugiau dirba kiti žmonės, jisai nėra mano žodžiai. Bet tiek Vašingtone, tiek Čikagoje, tiek LA man teko būti ir net LA tik vieną kartą, bet Vašingtone ir Čikagoje aš daug esu projektų dariusi. Tai Čikaga mums iš viso 4 metus yra labai svarbus projektas, yra Expo Čikago mugė, kurioje pristatom visą laiką vieną Lietuvos galeriją ir atvažiuoja Lietuvos kuratoriai ir šiemet pirmą kartą pasikvietė ir muziejaus direktorių. Jie dalyvauja kuratorių tarptautinėje mugų programoje, o direktoriai dalyvauja direktorių samite. Tai čia toks, aš irgi savo prisiskiriu, nes tą pradėjau organizuoti ir labai džiaugiuosi, kad tai vyksta ir yra tęstinis projektas. Nes, kaip sako Japonai, su kuriais projektais turi stovėti 5 metus vienoje vietoje, kada pamatyti. Tai sako, nesitikėkit nieko iš pirmo karto. Los Andžele yra, aš tiesiog dažnai finansų neturiu tiek apvažiuoti, tai nes maža mūsų šalis neturiu biudžeto labai didelio, bet teko ten būti ir ten užsimezgė partnerystės, tenais mano kolegos diplomatai, kurie atsakingi kultūrinę diplomatiją, aš su jais tada yra mano vietininkai ir aš kartu su jais vykdau projektus, bet dažnai nenuvažiuoju pažiūrėti, kaip jie atrodo fiziškai. Tai Vašingtone irgi yra daug, yra labai būna
koncertų. Visų pirma, tą minėjau, Šlavio ir Žibuoklės koncertą. Tai pirmas jo premjera buvo Philips Collection. Sena ir labai įdomi institucija meno. Ir jie paėmė į savo programą. Kaip nekainavo iš viso. Tai va čia yra siekiamybė, kad amerikiečiai norėtų į savo programas, savo institucijas kviestis. Daug yra bendradarbiavimo su universitetais. Tarkim, nežinau, teko girdėti, tikrai buvo labai didelis renginys 2 dienų Vilniaus 700 metų simpoziumas Jeilio universitete. Ir šiemet kviečiu važiuoti į vienos dienos mini simpoziumą spalio 30. Jeilėje yra skirtas Čiurlioniui. Vienos dienos simpoziumas tai bus ir mokslininkai, ir tyrėjai, ir muzikantai, ir koncertas. Tai nemokama ir jeigu turite tą prieš Halloweeną laisvą dieną, tai kviečiu tikrai pasinaudoti tą progą ir sekti gauti informaciją per greičiausią konsulatą Niujorko, nes jie visada įsideda ir lapkritis yra be galo po to intensyvus, tai yra kino festivalis lapkričio 6-9. Tikrai yra labai daug stiprių lietuviškų filmų, rodys kokius 3, kaip visada, ir tuo pačiu metu vyksta bus performanso meno bienalė. Lina Lapelytė daro labai įdomų performansą su 200 vaikų iš mokyklų. Tada duetas Papuj Hadvaja, kuris irgi labai sėkmingai praeitais metais Venecijos bienalėje pasirodė. Jie yra vizualiai menininkai, nes skulptūras, kurie juos pakvietė kurti performansą, jie daro tokį performansą, kurie yra psichoterapijos su vėja. Ir ten bus irgi dalyvaus ir vietos kūrėjai ir menininkai, ir atvažiuoja keletas solistų iš Lietuvos. Tada Serapinas, kuris toks irgi dabar bangos jaunas menininkas, jisai greičiausiai kažkur kurs tokį projektą iš Šakočio. Jau, jisai darė ir tikriausiai Žemusoro dar darys. Tada bus dar keletas menininkų, kurie čia gyvena Amerikoje. Ir dar bus, nežinau, ne visi yra paskelbti, kuriuos atsirinko, bet apie kai kuriuos jau Rose Goldberg, dabar išėjo neseniai straipsnis Observer, Britanijai, jau irgi pasako apie lietuvius menininkus. Tačiau mums yra, tai New York Times jau parašė irgi yra, tai ta prasme, ta žinutė sklinda tarp tų meno mylėtojų, kurie domisi. Ir kaip Rose Goldberg sako, performanso menas tai yra iš tiesų labai gyvas santykis kartu su kūrėjais išgyventi kažkokią tai idėją arba jo skleidžiamą mintį, nes tu esi dalyvis, toks irgi. Tai siūlau nepraleisti. Taip pat siūlau nepraleisti, yra 4 koncertai Glebo Pušneko ir Roko Zubovo skirti Čiurlionio 150. Irgi lapkričio mėnesį ir eina per San Franciskas, Los Andželas, Vašingtonas, Čikaga ir Niujorkas. Ir visi yra lapkričio mėnesį maždaug nuo 15 iki 25 dienos. Bus tame tarpe visuose miestuose. Taip kad ruduo mano naujai kultūros atašė, mano kolegiai bus labai intensyvus. Aš jai pabandžiau visą tą programą jau sudėti, kad jai būtų kuo lengviau orientuotis, nes bus toks iššūkis. Ir dar jai teks irgi, kaip visada, kas ir man tekdavo, aš visada ruošdavau irgi kultūros programą prezidentui ir pirmai poniai. Tai toks yra iššūkis. Nemenkas rugsėjo gale generalinė asamblėja. Tai labai ačiū. Dar vieną klausimą. Įdomu, ar šalia jūs mėginot per savo tendencijas pasikviesti ir supažindinti Amerikos publiką su Lietuvos dramos teatru.
nes vis skamba, kad čia atvyksta iškilūs muzikantai ir operos solistai, bet daugiausia muzikinės atlikėjai, reiškia sferos, kaip su drama. Po Nekrošiaus jaunimo teatro 90 metais New York'e gastrolių nieko neteko girdėti, puikus teatro. Tai dėl teatro ir dėl iš viso dėl scenos neabejoju. Noriu tiesiog pasakyti, kad čia yra scenos menai mums yra pats didžiausias iššūkis, todėl kad čia ne todėl, kad jų nenorėtų pas nors Amerikoje. Teatro, su šokėjų baleto ar šiuolaikinio šokio atstovų. Viskas atsiremia į darbo vizas. Ir mes negalime, netgi kaip ir kanadiečiai, mes negalime nieko, kas yra mokama, negali nieko dalyvauti. Turi turėti darbo vizą. Darbo vizos kainuoja vienam tokiam projektui prasideda nuo 10 000 daugiau. Aš galiu pasakyti, kad mano metinis biudžetas yra 20 000. Ir aš darau visus tos festivalius, viską. Tai aš dar pati per savo 2 kadencijas iš tiesų bendrai žinau biudžetus iš įvairių ir iš privačių žmonių Amerikoje. Ir taip pat bendradarbiavau ir labai dėkinga su Lietuvos fondai, nes jie parėmė iš tiesų projektus. Kiek galėjo, tiek prisidėjo ir tai labai yra svarbu. O teatrų domisi mes bandėme atvežti Vyrių aikštę, o bendradarbiavimas po sutrukdė tai pandemija, bet projekto kaina buvo 35 000. Mes čia kartu turėjome dirbti kartu su Lenkais, kadangi pastatęs yra Lupai, yra šitą spektaklį Vyrių aikštė ir jis turėjo būti Skirbalo teatre New York'e, NVU. Ir tada greičiausiai važiuoti į Kennedy centrą, nes jie domėjosi. Tai reikalingi prodiuseriai, nes čia yra didžiuliai projektai, visų pirma reikia padaryti visas dekoracijas, tai yra mažiausiai 30 žmonių turi atvažiuoti, visi turi tiek techninis personalas, tiek visi veikėjai ir iš tiek visi turi prie darbo vizą. Mes amerikiečiam Europą suteikia visišką laisvę, jie nieko nevažiuoja į užsienį. Vizos yra iššūkis visom Europos šalims. Ir jeigu jūs matote, tai nebent yra didelės kompanijos, kurios kviečia ir jie patys vežasi, ir kaip Bahamas atsivežė Sunensy, jie turėjo darbo vizas, tas vadinamasis tiksliau O1 artist vizą, tai buvo užstrigę, jie tada kreipėsi į mane, mes turėjom tokią problemą vieną. Bet tai buvo 3 institucijos, kurios susijungė, kurios galėjo padengti visus tokius kaštus, kad atsivežti tokius spektaklius. Tai mano svajonė yra, kad buvo daugiau atsivežti prodiuserių teatro žmonių į Lietuvą, kad jie norėtų bendradarbiauti su Lietuva ir tada jie patys, jeigu jie nori vežtis, tai jau tada yra bendradarbiavimas, nes jie dalį kaštų gali padengti. Mes kaip maža šalis neįmanoma padengti. Operos solistus atsiveža Metropolitano operą, jie viską moka, nes čia nieko neprisideda. Teatras būtų fantastika, bet jie suprantam. Tai gal jau užbaigsime, ne tas mikrofonas, gal jau užbaigsime, galėsime dar pasikalbėti prie vyno ir užkandžių. Labai ačiū, Gražina, labai įdomu, dar ilgai galėtumėm kalbėti. Vėl linkiu jums sėkmės. Ačiū labai.